Labas rytas. Šiandien 47 pozityvios disciplinos pamoka ir kalbėsime apie tai, kad būtina skirti laiko išmokymui tų gebėjimų, kuriuos norime, kad vaikas įgytų ar turėtų. Mokymas yra itin svarbi dalis, kai kalbame apie gebėjimų reikalingų sėkmingam gyvenimui įgyjimą. Kodėl mes kartais tikimės, kad vaikas gebės padaryti tai, ko mes norime ir taip, kai mes norime, jeigu mes jam niekada neparodėme ir niekada neišaiškiname. Pavyzdžiui, ką reiškia švariai nuvalyti stalą? Jums švariai atrodo vienai, vaikui švariai gali atrodyti visiškai kitaip. Ką reiškia tvarkingai sudėti žaislus? Jums tvarkingai galbūt reikia sudėti dinozaurus pagal dydį į lentyną stovinčius arba, nežinau, pagal plėšrumą, o tarkim vaikui gali atrodyti, kad užtenka visus dinozaurus tiesiog sumesti ant tos lentynos, ant kurios jie turėtų būti, o trečiam vaikui galbūt šis atrodys, kad pakanka dinozaurus sustumti į kampą jo kambaryje. Taigi, mes turime apsibrėžti ir turime susitarti su vaikais, išsiaiškinti, ką reiškia viena ar kita. Taigi, kokie būtų žingsniai? Na, visų pirma, maloniu balsu išaiškinam vaikui, kaip atliekama užduotis, ją tuo pačiu metu atlikdami. Pavyzdžiui, na, įsivaizduokime, kad dabar kalbame apie klasę ir klasėje reikia nuvalyti lentą. Na, šiais laikais nebėra skudurėlių, nebereikia bėgti į tualetą, tų skudurėlių šlapinti ir valyti kreidinės lentos, bet vis dėlto, ar ne, gali būti tam tikra tvarka ir tam tikras lūkestis. Galbūt apipurkšti prieš tai lentą tam tikrus skysčiu ir tik tada valyti. Galbūt, jeigu lieka žymės, jas išvalyti specialiu valikliu ir taip toliau. Taip pat gali būti darželyje, kad vaikai ar tas, kuris yra atsakingas už susitvarkymą po užkandėlės, turi sušluoti trupinius. Taigi, pirmą kartą tą turite padaryti jūs. Ar namuose kaip mama, ar tėtis, ar mokykloje kaip mokytojas. Bet jeigu bus rutininiai darbai, kuriuos po to norėsite patikėti atiduoti vaikams, visų pirma, turite parodyti, kaip ir ko iš vaikų tikitės. Taigi, vaikas turi matyti, jūs turite kalbėti, aiškinti ir parodyti. Tada bus aiškus lūkesčiai ir nebus pilkos zonos. Antra, atlikite drauge. Na, tarkime, jūs jau galite su vaiku kartu iššluoti klasę, grupę, kurioje po užkandėlės ant grindų yra trupinių. Ir tiesiog jūs savo pavyzdžių jau rodysite vaikui, kuris galės išbandyti konkrečiai, ne tik matydamas, kaip atlieka jūs. Trečias žingsnis yra, kad jau vaikas atlieka savarankiškai, tačiau jūs esate šalia, stebite ir komentuojate. Pavyzdžiui, būk geras, patrauk šitą kėdę, nes po ją dar yra trupinių, reikėtų iššluoti ir ten. Aplink šiukšlių dėžę draugai pritrupino, nepamiršk ir ten iššluoti. Tiesiog visur parodyti vaikui. Galbūt kambaryje vaikas sutvarkė dinozaurus, bet kamuoliai liko išmėtyti. Tada primenate vaikui, kad tvarkingas kambarys reiškia, kad visi žaisliukai atranda savo vietą. Galiausiai ir tik tada, kai vaikas bus girdėjęs, ko tikitės, matęs, kaip tą darote, daręs kartu, tik tada bus pasiruošęs atlikti užduotį savarankiškai ir tik tada jūsų lūkestis, kad būtų atlikta būtent taip, kaip jūs pageidaujate ir norite, bus realus ir normalus. Dėl to, kad mes labai dažnai vaikams sakome, susitvarkyk, ir po to ateiname ir sakome, kodėl nesusitvarkiai, arba išnešk šiukšlės, kodėl neišnešiai. Nors vaikas galbūt būna išnešęs, bet tik vieną šiukšlių kibirą. O jūs norėjote, kad jis atliktų keletą žingsnių. Ir pavyzdžiui, jūsų namuose šiukšlių išnešimas reiškia, kad vaikas išneša šiukšles, įkloja naują maišą iš šiukšlių dėžę,
uždaro ją, pastumia po kreuklę, lygiai taip pat išneša rūšiavimo šiukšlių dėžės, viską išrūšiuoja, jeigu reikia, išplauna tas šiukšlių dėžės, tik tada šiukšlės, na, kaip sakant, išneštos. Jeigu vaikas padarė mažiau, tai nėra išnešta. Bet juk vaikas nežino, kad jūs tikitės būtent to. Jūs turite labai aiškiai išaiškinti, kokie yra jūsų lūkesčiai, padaryti kartu, parodyti ir tik tada, na, jau, tarkim, priekaištauti, jeigu nėra atlikta taip, kaip turėtų būti atlikta. Bet kadangi jau praeitoje pozityvios disciplinos pamokoje kalbėjome, kad jeigu yra išaiškinta vaikui, koks yra lūkestis, kartais jums užteks tik tai pasakyti šiukšlės. Ir vaikas žinos labai tiksliai, ko jūs norite. Dalinkitės šiomis pamokomis, jų liko tik kelios. Man pačiai net nesitikė, kad po kelių dienų jau baigsime šį pozityvios disciplinos pamokų ciklą. Ir taip pat, kaip ir kiekvieną kartą, primenu, kad po kelių dienų visa tai atsiduria mūsų YouTube kanale. Gražios dienos!